Raseinių technologijos ir verslo mokyklos mokinės šiandieną turėjote garbės svečiuotis Lietuvos Respublikos Seime. Kas organizavo jums šią kelionę, kas padėjo atvykti čia? Tas skyriaus vedėjas, Benediktas Siniūnas. Tai kokie įspūdžiai iš ekskursijos? Labai geri, labai patiko. Ja, viskas normaliai praėjo. Ar pirmą kartą? Taip, pirmą kartą. Jūs irgi turbūt visas pirmą kartą? Taip, pirmą kartą. Dėl to auklėtis organizavo tokią ekskursiją mums. Kas labiausiai patiko? Visi rūmai iš tikrųjų labai gražus, ypatingi. Tuos visos skirtinės vietos, tai ta salė visa labai labai patiko, kur vyksta mūsų nuosprendžiai visi. Posėdžiai. Nežinau, man labai patiko, kad labai šiltai mumis priėmė, tikrai, su mumis labai maloniai elgėsi. Viskas, ką pasakė kolegė. Ar pamatėte kokį, galbūt politiką, kokį labai dažnai šmežuojantį ekraną, ar pažinot? Gapšį. Taip pat. Sakykit, o kaip pas va Seimas, kaip pasakoja gerbiamas Seimo narys Darius Sulickas apie darbą Seime, kaip galvojate, ar pačios norėtumėte būtent pamėginti dirbti Seime ir kaip jums atrodo, koks tas Seimo nario darbas ir jis yra sunkus? Jis yra labai sunkus, sudėtingas, nes labai daug turi priimti sprendimų. Tiesiog nežinau, aš tai nenorėčiau dirbti tokią darbą. Taip. Aš norėčiau šiaip dirbti tokį darbą, man patiktų iš tikrųjų, nes sprendimai vis dėl to turėtų visuomeniai būti naudingi, negu taip nusprendžiami. Šiandieną, gerbiamas Seimo nary, turėjote garbės ir sulaukėte svečių iš Raseinių, tai yra moksleivių iš technologijos ir verslo mokyklos. Ką parodėte mokiniams, kokią ekskursiją surengėte? Ekskursiją aš tai padėjau suorganizuoti, jie patys parodė moksleivės savo iniciatyvą. Tikrai labai džiugu, kada jaunimas domėsi ir politiką, ir to pačiu ir Lietuvos istorija, naujausia istorija. Tikrai moksleivės labai žingeidžios, smarsios, uždavė labai daug klausimų. Pati ekskursija turėjo užtrukti apie valandą laiko, o užtrukom valandą 45 minutės. Aš manau, kad tikrai joms patiko, įgyjo daug žinių, susipažino su ir Seimo darbu, ir visos valstybės veikla. Aš manau, kad šis renginukas buvo labai vykęs. Sakykit, ar pirmą kartą, kol esate Seime, tokia ekskursija? Ne, tikrai ne pirmą kartą. Lankėsi ir mūsų darbo partijos atstovai keletą kartų. Taip pat buvo atvykę, teko bendrauti ir trečio amžiaus su universiteto studentais, seniorais. Taip pat ir teko matyti ir bendrauti ir kitų mokyklų moksleivės. Raseiniškiai tikrai nėra reti svečiai Seime. Kaip dabar sekasi darbas, kokiomis, sakykite, problemomis, aktualijomis kvėpuojate, kuo gyvenate? Aktualios, aišku, tos pačios kaip ir kiekvienam Lietuvos gyventojui, tai ir pasiruošimas ir euro įvedimui, ir klausimai dėl referendumo, dėl žemės pardavimo, taip pat įvyksta pasiruošimas ir pavasario sesijai, pakankamai nemažai bus klausimų aktualių visą Lietuvą ir Lietuvos žmonėms. Buvo pasirodžius informacija, šiek tiek iš Raseinių gyvenimo, informacija, kad Raseinių vaikų globos namam liktai kilo grėsmė, kad jų ir kaip ir nebus naujų, kiek žinau, pas jūs informacija šiek tiek kitokia, gal informuokite? Na, informacija tai yra tokia, kad praeitą savaitę tarp vaikų globos namų ir socialinių reikalų ir darbo ministerijos buvo pasirašyta finansavimo sutartis. Pavyko man tarpininkauti, kad būtų gautos lėšos visai sumai, kad būtų įvyktas projektas ir tie nugastavimai tai buvo pagal mane daugiau tik tai į politinio ažiotažo sukilimas. Tai vaikų, nauji vaikų namai Raseiniuose bus? Aš manau, kad pirma plyta, kai tik tai statybininkai galės pradėti darbus, bus padėta.